vietą ir iš esmės buvo nustatytas kaip ir toksai faktas, kad iš tiesų nuotekos, gamybinės nuotekos atėjusios iš įmonės apeina valymo įrenginius ir išteka į nuotekų rezervuarus, vamzdžius, vamzdžiais toliau teka į Kuršių marias. Dėl to šiuo metu akciniai bendroviai Grigeo Klaipėda yra duotas privalomas nurodymas skubiai stabdyti šiuos veiksmus ir spręsti klausimus dėl tolesnės veiklos. Kiek ilgai tęsiasi? Kol kas mastas kol kas dar nėra žinomas. Bandysime tai nustatinėti iki teisminio tyrimo metu. Šiandieną buvo atlikta, bandysime žiūrėti per dokumentus, kiek galima nustatyti, kada galimai buvo įrengti kažkokie tai aplinkvamžiai ir kažkas tai panašaus. Ir žiūrėsim tą mastą. Na, jeigu kalbėti apie žalą gamtai, tai mes manome, kad tai gali spėti milijonines sumas. Jeigu dar papildydamas, norėčiau pasakyti, kad pirminiai surinkti duomenys leidžia pagrįstai manyti, kad būtent šie įrenginiai, kuriais buvo apeinamos ir, ta prasme, neišvalomos nuotekos, tai jie buvo sumontuoti tyčia. Ir mes šiuo atveju nekalbame apie neatsargų aplinkos apsaugos taisyklių pažeidimą, bet mes kalbame būtent apie tyčinius veiksmus, kurie buvo nukreipti būtent į tos įrangos sumontavimą ir tolimesnį gamtos teršimą. Tai yra Kuršių marių. Ar jūsų žiniomis tai padaryta siekiant išvengti smarvės sklidimo būtent ypač valymo renginiuose? Mano nuomonė, tai ne tai, kad smarvės išvengti, bet galbūt išvengti mokesčių, išvengti turtinių nuostolių. Aišku, patys suprantat, kad yra pigiau išleisti Kuršių marias nevalytas nuotekas, negu jas išvalyti. Kokia atsakomybė grėsia? Na, jeigu kalbėti apie atsakomybę juridiniam asmeniui, tai iki 100 tūkstančių narių gyvenamų lygio dydžio bauda, tai būtų apie 5 milijonai. Taip pat gali būti taikoma juridinės asmens veiklos apribojimas arba juridinės asmens likvidavimas. Na ir atitinkamai galimos bausmės ir asmenims, kurie tiesiogiai vykdė šią veiklą, kaip tai veika yra apysunkė ir